Kubas taip glupai, kol jiems nepadarė. Variuoti ir Stepas taip gyvent nemokino. Vaikai! Rėkdavo ant demblio girsis įtiesęs ir su žaku prastu, kaip prastas būtų susiklojęs. Vaikai, šulšto jums taunius niekus pramanyti. Kaip gyvenkit, kaip mes tėvai jūsų gyvenam. Vis protingai, vis pamažiai nusitverkite darbus. Čėdikite skaitriai, jauniai dar būdami klapais, kad ir seniai tada raską, atšokdama kartą. Tuo žodeliu savo tėvų aš tikrai nusitvėriau ir kol dirbt krutėsiu, jų kasdien paminėsiu. Tas durnas kalbas visi girdėdami būrai kėdė jums, bet pariškus jam drąsa pasakydams, eik, tariu, šūdvabalį pasilinksmint. Juk tu jau su savo namais kasmet šūdinėdams, savo ir mums lietuvininkams padarei daug gėdos, neprieteliau tu, lėbaudams ir vis maguriaudams, laukus apvaroms ir namą visą suėdai, o dar savo vaikiškus pagadint nesigėdai. Bet jūs, vėždami kaimynai, jūs gaspadoliai su grečnom gaspadinėm, mums nereik nusigėdyti, kad mes būriškus jau vėl nusitverdami darbus mėškų užrausim ir laukus įdirbdami vargsim. Juk ir pirmas jie šventybę savo prapuldęs su darbais ir rūpesčiais savo pleškino puodą. Nes be trūso mus dievti išmaitinti nežadėjo. O tingėdami visi snausdami svietai netinkam, kad nors kilvys išalkęs gatviai pasilinksmint, tai pirma per visas kunst viernai pasipurtinti. Taigi nutverkim jau kiekvien savo jautį ir išrėdai, kaip reik klausyt pamokinkim, nes ką žiemą jis yra staiga sudumojęs, turi visiems pasakyti, kad vėl jau vasara grįžta.